Mes dažnai norime iš karto groti pakankamai žinomus, gražius kūrinius ir jie būna paprastai netokie lengvi. Ir kaip sakau, kad išbandyti, ar jau jūs galite tai groti ar ne, tai paskaičiuoti laiką, kurį teks atiduoti, kad išmokti tą kūrinį. Tai dažnai, jeigu tai bus sudėtingas kūrinys, gali prireikti ir 50, ir 100, ir 300 valandų mokymuisi. Ar jūs esate tam pasiruošę? Jei pasiruošę, tada viskas gerai. Bet rekomenduoju pradėti visą laiką mokintis nuo paprastesnių kūrinių, kuriuos galima išmokti per 2, 3, nu iki 5 valandų maksimum. Tai reiškia savaitės darbas ir jūs savo grojimo lygį jau pakelsite laipteliu aukščiau ir paskui net mokydamiesi sudėtingesnius kūrinius, jos bus žymiai lengviau, nes jau tam tikra etapas yra praeitas. Taigi šitas kūrinys tam ir skirtas. Pavadinau jį smuikelis. Jis tikrai yra nesunkus, manau kelių valandų grojimo, maksimum savaitės jums užteks, kad jį sugroti. Kaip galima įmokti groti? Tai galite išmokti groti pirmiausia tik melodiją, viršutinės natas ar skaičiukus, negrodami bosų. Paskui jau pridedam ir bosą, kartu užgaudami garsus. Paskui tarp tam tikrų garsų matysite lankelius, tai vadinasi legato muzikiniai, kada mes garsą, į kurį veda lankelis, išgaunam be dešinės rankos, muždami. Matot, aš uždavau. Tai gražiau leidžia sujungti garsus ir melodingiau skambo, kadangi smuikelis pakankamai melodingas instrumentas, šitas kūrinys taip ir vadinasi. Todėl verta ir tai pasimokyti. Irgi matote, aš užgavau garsą, pakėliau pirštą, truputį užkabinau stygą, skamba, nenaudojant dešinės rankos. Čia jau trys etapus. Nesimokykite iškart visų trijų etapų. Tam sugaištė daug laiko ir bus mažai naudos. Išmokite melodiją, išmokite su bosu gražiai pagroti ir tik paskui pridėkite tą legatą. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.